į kiekvieną darbą reikia įdėti savo sielos gabaliuką. Kitaip čia tik nuotraukos. Tam yra fotoaparatas ir viskas. O reikia savo sielą įdėti. Taip, kad iš tikrųjų tokių kūrėjų kaip Mina vienetai. Iš tikrųjų vienetai pasaulyje. Jeigu tu teoretikas, tu gali 100 teorijų žinoti. Nieko tu nesukursi. Niekad nieko nesukursi. Tam, kad sukurti, reikia dirbti. Tai kai dirbi, tai ateina dar nauja mintis, dar nauja. Tu kuri, tu tampi tiesiog įrankiu. Tu tampi tiesiog įrankiu tų jėgų, kurios per tave veikia. Mano gyvenimas labai sudėtingas, daugiau negu sudėtingas. Ir kai pagalvoji, kodėl aš ką dariau, neįmanoma suprasti. Kūrėjas yra pirmiausia tas žmogus, kuris pradžioje jisai sukuria save patį. Tokį, kokį jis nori save matyti. Vadinasi, kad, o jeigu jis tą daro, vadinasi yra dėl ko. Taigi jis gyvenime būtinai patiria daug ir visko. Aš nežinau nei vieno tikro kūrėjo, kurio gyvenimai būtų lengvi. Nei vieno nežinau. Atėjo mokytoja и sako, я даю сочинение на домашнюю тему, но у вас в классе никто не умеет рисовать. Aš sakau, я умею. Он pats mergos klausė, argi tu moki, sakau, mano mama gerai moka. Jinai nupaišys. Ir aš nieko nesuprastama, ką darau. Turėjau tokį, vaikišką sąsiuvinį. Ir pradėjau žiūriu ir paišau. Ir žiūriu, kad negalima atskirti, kur aš paišiau, kur atspausdinta. Visai atsitiktinai. O kai pradėjo kopijuoti, tada jinai taip susižavėjo ir jau jai mokslas buvo nebeįdomu. Jinai tiek įsitraukė į piešimą, kad jinai viską kopijuodavo. Kopijuodavo, kol nepradėjau pati piešti.
piešti žmonės mokindavosi ne dailės akademijoje, ten tiesiog nepriimdavo tų, kurie nemoka paišyti. Tai šiandienos akimis žiūrint, aš manau, kad studentų tiesiog nebūtų. Nes tiek tūkstančių valandų į savo gebėjimo, netgi jeigu tu esi talentingas, išvystymą nieks neskiria, nes nori tapti žvaigždė per vieną telešou. Bet aš niekad netingėjau dirbti. Kai aš tik įstojau, aš iš vis atrodžiau kaip vaikas. Praėjo prie manęs vienas pagyvenęs studentas ir sako, mergytė, tu sutverta darbui. Tai čia tikra tiesa. Bet jis dar nežinojo, kad aš ir meiliai gyvatės sutverta. Mina gyveno taip, kaip jinai norėjo. Jinai visada gyveno savo darbą, nes tai jai buvo visas gyvenimas. Dirbo atvira savo širdim, taip ir mylėjo atvira širdim, viską mylėjo. Ir džiaugiasi jinai kaip mažas vaikas, kuris, jinai taip ir neužaugo. Jinai visada buvo vaikas, jinai visada buvo atvira. Tai mane labai žavėjo. Žavėjo, nes išlikti vaiku tai ne taip paprasta, natūraliam, nes vaikai tai yra natūralus. Jie viską rodo taip, kaip jie jaučia. Taip ir Termina visada rodė tą, ką jausdavo. Ir kuria, ir žaidžia, ir gyvena. Viskas kartu. Jam tampa tie 3 žodžiai sinonimai. Aišku, sunku suprasti žmogui, kuris, sakykime, nėra tame, nes žaidimas atrodo kaip čia kažkas nerimto, bet tai tiesiog tu turi kai kuriuos dalykus pažvelgti per žaidimo prizmę. Tai buvo gabus žmogus, kuris sugebėjo matyti, mokytis ir žengti į priekį ir tapti iš tikrųjų labai rimta menininkė. Pas ją gyvenime buvo labai daug stebuklų jos gyvenime, kurie įvyko. Nes jinai būdavo, sakė, vieną kartą buvo Maskvoje, ėjo per kelią, jis sakė, bala buvo. Ir aš, sako, taip norėjau tą balą įkišti ranką, įkišau, sako, ranką ir ištraukiau labai gražų akmenį. Sakė, nes jo nesimatė baloj. Sako, o man norėjusi paimti. Sako, aš jaučiau jo, bet nemačiau, bet jaučiau. Ir tas akmens harmoningas grožis, tai buvo Minos, jos meno pagrindas. Mano įkvėpimas yra kiekvienas akmenukas. Ir koloritai, ir formos. Minai gamta tai buvo įkvėpimo šaltinis ir jinai, taip akmenis, tai vat mes kadangi per akmenis suėjom, tai vat būtent akmenis, jinai būdavo pasiima akmenį, ten mato tame akmenyje visko. Ir jinai paskui visą tai išpiešia, ką jinai mato. Tai vat pasiima mažą akmenėlį, gaunasi šventykla, pasiėmė mažą akmenėlį, gaunasi dangus, pasiėmė ten vėl, gaunasi spiralė.
gamta sukuria, žmogus niekad pats negali sukurti. Niekad. Gamta didžiausia, kurie yra gamta. Atrodo, paprastas akmenukas, ką ten galima sukurti. O jinai sukurdavo tokias pasakas, tokias grožybės iš to akmens. Jinai matydavo visai kitus vaizdus. Atrodo, paprastas akmuo, o pastelė gaunasi pasakiškai. Man visada įkvėpimas. Aš žinojau, kad aš noriu būti dailininkė. Ir viskas. Kada ateina įkvėpimas, jis pasiima visą ją. Nes paprastai kūrėjas tai yra, kada jis pajunta tą įkvėpimą, jis pajunta, kaip jis visas prisipildo tiesiog tokios energijos, tokie kaip burbuliukai atrodo, tave ten visą pakelia. Ir tu esi jau kitur, tu esi jau tame pasaulyje, per kurį ta visa kūryba vyksta. Aš kurdavau viską tik intuityviai. Niekad nemokėjau paaiškinti. Niekad. Minė, darydama abstrakčius darbus, jau daro prasmingus. Ji abstrakcionizmui grąžina turinį. Čia labai svarbu. O tu palygink tikro kūrėjo darbą ir vat kažkokio plagiatoriaus arba to, kuris savo emocijas ištieškė ant popierių.
didžiulis skirtumas. Arba būna, sakykime, žmogus įvaldęs puikiai techniką, bet tie darbai tušti, jie šalti. O Minos darbai visi šilti, kadangi ji pati tos meilės kupina buvo. Dėl to aš ir myliu jos darbus, jos kosmosą, jos, nes jinai ten įdėjus save į tos darbus. Kaip būtent, kad jinai ten buvo. Toks jausmas, kad jinai jos matė ir jinai ten buvo. Kai pavyksta darbas, tai kartais, ar čia aš padariau, ar čia, kas man padiktavo. Aš netikiu į tokį kaip Dievą, aš tikiu, kad yra kažkoks visuotinis toksai informacinis laukas. Va kaip. Taip, Mina nekalbėjo apie jokias idėjas, apie jokius ten dvasinius kažkokius ypatingus dalykus. Bet joje tai buvo. Joje tiesiog tai buvo ir jinai, mes puikiai vienas kitą supratome. Taip, jinai visada sakydavo, kad aš tikiu, kad yra kažkas, tai yra aukščiau, yra tas, kas mūsų sukūrė, viską tą aš tikiu. Šitai jinai niekada neigė, bet jinai neįvardijo, kas tai yra. Bet kad yra, tai jinai visada tikėjo. Tikėjo stebuklais, tikėjo visko, nes tų stebuklų jinai daug matė gyvenime. Menas turi žmogų prašviesinti, parodyti, kad gyvenimas yra gražus, o ne kad šlykštus, kaip kiti mėgsta daryti tokius. Aš nemėgstu tokių darbų. Ne. Būtent tuose aukštuosiuose pasauliuose vyrauja harmoningos formos ir dėl to tikroji kūryba, jinai turi harmonijos atnešti į šitą pasaulį, žemišką pasaulį, žmonės įkvėpti harmonijai, įkvėpti tai harmonijai ir gyventi, ir dirbti, ir būti vieni su kitais. Pasaulio ateitis ne postmodernizme, o pasaulio ateitis yra harmonija, o norim ar nenorim, kiekvienas iš mūsų turbūt puikiai žino, kas yra destrukcija ir kas yra harmonija. Yra masė kūrinėlių, kurie pasimiršta, kurie yra kaip tie vienadienės plaštakės. Perskaičiau knygą, daugiau neskaitysiu, vieną kartą paskaičiau ir pridaviau kažkur, ne? Pasikabinau paveikslą, gal nekabinsiu, už spintos padėsiu.
muzika, kuri pilnai net neišklausai ir jau daugiau klausytis nenori. Tai vat reiškia, kad tada ta kūryba yra ne kūryba. Tai yra tiesiog iškrova to žmogaus. Aš vadinu jį iškrova. Dažniausiai vidinio nesupratimo, vidinių konfliktų iškrova. Nes tiesiai galima sakyti, kad be galo daug yra tų, kurie vadina kūrybą būtent šitą iškrovą. Kurt tik kada gera nuotaika, kada myli, o ne kada persiduoda piktis. Mintis, kuri yra kūryba, tai yra gimsta iš vis neaišku kada. Ir tikriausiai žmogus specialiai nepaklaustas, neatsakytų. Aš jos apie tai neklausiau, tiesiog stebėdavau aplinkoje esančią mamą ir kaip jinai pradeda paskui eskizuoti. Tai daromi eskizai paprastai ant balto popieriaus. Po to sekantis etapas, gal jeigu tai buvo jau didesnis eskizavimas, tai tiesiog ant to paties eskizo yra paišoma jau pastelėmis. Tai yra eskizas, tai nėra savarankiškas darbas, tai yra tiesiog darbo etapo dalis. Tam tikrų metų, kai mama jau matė, kad nebespėja įgyvendinti ne tik didelio darbo, bet net mažo gobelene, tai jie pradėjo tapti savarankiškais darbais. Paskui yra daromas vadinamas kartonas, ant jo yra pagal eskizą užpaišomas piešinys ir tada pagal tas linijas yra piešinio keitimo metu, tu matai, kurioje tu darbo vietoje esi, kad išsaugo tas proporcijas ir visą kitą. Ir audimo metu visą laiką žiūrima į tą savo eskizą. Eskizas nuolat nešiojamas į virtuvę, kur stovi toks katilas, reiškia, 50 litrų, kurį mes su tėčiu užkeldavom ant viryklės, su visas 4 skylės uždegi, kad jisai ten šiltų ir ten dažomi siūlai. Dažoma, fiksuojama, džiovinami kieme, prikabinamos virvės tokios, nes paskui tu esi jau to nudažymo kokybės auka. Nes tu gali naudoti tik tai tas spalvas, kurios tau gavosi. O turint omeny tą pustonių kiekį, kuriuo reikia, tarkim, audžiant, pereiti nuo iki tam tikram fragmente, tą pačią spalvą pereiti. Tai čia yra didžiulis, sudėtingas darbas. Man patiko darbas ir aš nepavargdavau. Jeigu darbas patinka, tu nepavargsti. Kaip jinai sakydavo, man duoda viską iš aukščiau. Aš pasijungus esu su kosmosu.
kad tapti kažkokios ryties, nepabijokim tokio žodžio, genijum, tu jau ne vieną gyvenimą turėjai tuo užsiimti ir užsiimti profesionaliai. Ir tada kažkurį gyvenimą visi tie sugebėjimai, visa tai tiesiog sužydė. Tam, kad žmonija toliau galėtų perimti visą tą palikimą ir naudotis. Iš čia mes turime tuos kūrinius, kurie lieka šimtmečiais paskui. Mina randa kontaktą su Maskvos architektais. Jis pradeda gauti užsakymus Maskvos interjeram. Tai buvo ne taip paprasta. Tai reikėjo ne tik gabumų, reikėjo ištvermės, reikėjo žinojimo ir ji tenai realizuojasi. Kai aš po kelių metų nuvažiuoju į Maskvą ir pamatau, aš buvau nustebintas jos sugebėjimu. Padaryta puikiai, pritaikyta formatai ir faktūra. Pagrindiniai jos darbai yra Maskvos tuose keliuose interjeruose. Mano mamos darbai būdavo labai dideli ir užtat jinai su savo darbais persikrausto iš taikomosios dailės to suvokimo į tokį monumentalų, kuo operuoja architektai arba skulptoriai didelės formos. Ir gerai, dabar, sakykime, tie jauni kūrėjai susižavi tais niekučiais visokiais, greitais pinigais ir visa kita. Bet jie nesupranta, kad jie praras savo užsimezgančius sugebėjimus šitokiu būdu. Nes gyvenimas nėra juodraštis, gyvenimas yra švaraštis. Žmogui atrodo, kad aš pradėjau gyventi ir tas gyvenimas tęsis nežinia kiek laiko, o jis gali taip staigiai nutrūkti. Jinai pastoviai kūrė ir kūrė iki paskutinės minutės, jinai kūrė visada. Jinai vis kažką matydavo, jinai sakydavo, aš tiek matau gražių dalykų ir kad jos visus įgyvendinti. O tai jai buvo sunku prieš galvą, kas, sakau, negalėdavo dirbti. Menininkas turi tą privilegiją, kad kai jis išeina pas poną Dievą, jo darbai lieka. You
visada buvo atvira visiems. Jinai kaip jausdavo, taip save įrodydavo, tai reikia sugebėti, tai reikia mokėti, parodyti, šviesti tą šviesą, kurioje joje buvo šita šviesa, neapsakoma. Tikroji harmonija, kuriai atsiveria tikri menininkai, jinai gali įkvėpti tą dūžtantį pasaulį, vėl atrasti harmoniją. Tokia yra tikrosios kūrybos paskirtis. Ir Minos kūryboje visa tai yra. Aš galiu pasakyti, kad aš labai įdomų gyvenimą turėjau. Labai daug kur buvau, labai įdomiais žmonėmis susipažinau, nepaprastai įdomiais. Jo.